Na va, ir išaušo ta diena. Aš dabar važiuoju į mokyklą pasimti Roko, važiuojam pas tėtį, pasimam ir mes važiuojam į Kauną, į veislyną pasimti savo. Ko? Ko? Dar nesakysiu. Kad jūs žinotumėt, kaip aš pergyvenu, kaip aš jaudinuosi, ar viskas bus gerai, ar susitvarkysim. Bet Rokas ir tėtis sako, relax, viskas bus gerai, visi kartu mes padarysim, viskas bus. Čiki-piki. Ateina Rokas. Eik iš kitos pusės. Čia šuniukui jau paruošiau visokių odijalų. O čia aš jau paruošiau visokiausių odijalų, gal prireiks. Ir tik visus pamokas spėjau padaryti. Spėjai pamokas visas Jo. padaryti? Nu tu malačius. Mano smegenys netiki, kad mes tuoj pamatysim savo mažylį. Jau netoli veislyno esam. Ar Įsivaizduok. aš tikrai neužmigęs? Ne, tu neužmigęs. Ne. Rokai, man sunku patikėti. Įeiti į veislyną reikia su kaukėm, su pirštinėm. Kitaip negali. 4 minutės lieka. Žinot ką, man širdis taip tuksi, kaip egzaminą kokį reikia laikyti. Aš kažkaip taip labai susijaudinu. 12 metų laikyti egzaminą. Jau greitai, mama. Mama. Rokas sako, mama, ar tu žinai, kad aš dabar atgal visą kelią tikrai su juo žaisiu? Sakau, netikiu. Čia tu su planšetinį pasiimsi ir viskas. Už 5 minučių jau. Ne? Žaisi. Kodėl? Nes jisai čia buvęs. Rokas sako, mama, tu nesupranti, čia gyvas organizmas. Su juo daug įdomiau nei su planšetiniu. Mano smegenys iki šiol to dar netiki. Nu, pažiūrėsim, kaip. O aš tikiu. Jau mes visai šalia, viskas jau beveik atvažiavo. Dabar parodyk man. Reikia skambinti ir aš taip bijau, aš taip bijau. O ne žaisliukas. Tai va, čia bus ne žaisliukas, o gyvas, gyvas šuniukas. Paskui suodžiu draugam. Net prakaitas išmušė. Dieve, dieve. Na, viskas bus gerai. Mes jau atvažiavom. Žiūrėk, kaip aš bijau. Net ašaras pradėjo. Mes jau atvažiavom. Jo, atvažiavom, viskas, jau atvažiavom, oh my god, oh my god. Mes atvažiavom į veislyną. Čia yra Tauro Kennel veislynas. Žaliai, na, dabar mes susipirksim, ko mums reikia. Taip. Ne, geriau, kad naktį šviestų. Geriau, kad naktį. Kažkas jau susiniukas šeina. Žiūrėk, jau išsineša vietą, dieve mano. Va ten kažkur toli matai, Rokai, nešas ir mes taip. Čia maltas bišonas? Nežinau. Jėzų, ir mes jo, man nedonotas bišonas. Eik tu savo, mūsų tas pats laukia. Mano širdis baigia išsprogti susu. Ne, iš maltas bišonas. Jo, čia labiau maltas panašu. Aha, da. Aš nenoriu, kad jis taip šyptų. Mane... Šitas netypinas, šitas tylusis, manęs parodyti, kad be garsas skaitosi. O ar tinka dabar čia nebus taip, kad mes netam tinka? Šitai tinka, jo. Galime tokį. Gerai. Taip, mums dabar reikia su šitais, su šitom produkcijom išsiaiškinti. Kailiui, tikrai mist, atsimenu žodį, pirmist. Taip, pirmistas. Yra didesnis, mažesnis, paskui papildymas, tiem yra. Čia, kur kiekvieną dieną tu turi naudoti, ne? Tai gerai, tai duokite pirmistą. Didesnį ar mažesnį? Didesnį, tad. Ar geriau mažesnį ir papildymą? Galit mažesnį ir papildymą. Žirklutės būtinai sakė paimti. Čia šiaip. Šiaip šitos, galiausiai bišoniukam šitas per. Tik ir šiek tiek. Taip, toliau. Mes aha, tai klausim kokias. Šukytės. Šitos yra. Tai dabar mažiukui reikia mažesnio, ne? O po to reikės didesnės pirkti. Čia šitas geros, ne? Šiaip užteks, man atrodo, kad ir sėkiai užaug šitų, ten. Aha. Nereikia. Gerai. Nu, šitą va boksą šuniukui dabar žiūrėsim. Tai va. Taip pat ir atsidaros. Arba iš tos pusės? Jo, galima iš kurios norit pusės. Ar pabandyk Rokai atidaryti. Kokias pusę minutės liko iki šuniuko? Eik tu savo, žiūrėk, mums liepia eiti prie vartelių jau, ne? Einam. No. No, pažiūrėjau, kaip jis jai bėjo. Savo, kas čia su ta kaukė? Labas.
kaip jisai pergyvena, dar dreba, ne? Liko be brolių, sesų, žinai. Nu, viskas, mes ir sairegų su traumu negalim atiduoti daugiau. Viskas, nešamės namo. Žinot, koks jo vardas? Tauro Ceronas. Bet mes, aš pavadinau jį Kukis. Kukis, nu dar ieškosim vardą. Prašau, Kukis. Tėti sakė, aš dabar rinksiu vardą. Nu, vat. Matai, kaip pareina. Nu, не можем больше его дать. Не, jau čia mūsų kvėta visas. Tauro Ceronas vardas. Papa, будет имя Кукис. Цирус. Да, ты его... Ceronas Cirus. O dabar... Tada! Mes atgal važiuojam nebe vieni. Labas! Aš biškį bijau, bet nebijok, nebijok. Bus labai gerai. Oi, mes turėsim ką veikti. Mama, dėl ko tau visada, kada nereikia, jis visada kvepuoja. Paklausyti. Mums reikia žinot, ką tai reiškia. Nu va, kol laukiam susitikimą, truputį praeisim Kauno prospektą. Ne Kauno prospektą, sakau, Laisvės alėja. Mes Kaune. O Rokas dabar saugo vieną mūsų naują šeimos narį. Mes sustojam užkasti, labai norim. Ir va, mūsų mažylis. Va, kaip mes važiuojame, ne? Mūsų mažylis, jam patiesiam palutę, bet jisai nenori. Sako, ne, aš čia geriau pabūsiu, man čia šilta, ramu. Biški bijau. Biški stresuoja. O, ką dešrainį užuodė, bet tau negalima. Nu, gražutė tu mūsų. Važiuojam toliau. Iš viso važiuojam ir iš vis nieko nematom priekį. Ir kelias nepažymėtas, o pagaliau. Žiūrėkit. Kas pareina į namus? Aš jau. Labas. Labas. Nio. Atsargi, Jūžiu. Labas. Nio. Čia bus tavo namai. Taip. Taip, žiūrėk, čia bus tavo namučiai. Žinai? Mes taip neapsisprendžiam vardo. Sakyk, pagaliau. Ceronas. Pagaliau aš galiu vaikščioti. Linksmas. Eik tu savo. Čia tavo pirmą kartą namuose. Pagaliau, mes jau galvom, kad tu toks būsi liūdnas, rimtas. Va. Linksmolis, a ne? Linksmolis. Ajeto. Kur skanu, kad galiu? Valgytoj duosim. Man ko? Ar ne? Ateik. Cironai. Cirus. Cironas. Aš tai dabar vadinu. Mes nežinom, ką daryti su vardu. Cironai. Reikės paklausti. Nu, cironai, ateik. Cirus. Cironai. Abas. Cironas. Cirus. Cironas. Cirus, Cironas. Valdis, sako, einam, tu sako, per daug bus streso, daug žmonių nereikia. Sako, aš paskui. Jėzus, Marytė, kažkuo. Manytė, kad... Čia Cironas. O, Jėzus. Čia Cironas. Čia Cironas. Cirus. Kad tu mane taip bučiuoji. Ježiu, dreba, biški taip, stresas. O kaip jis dar vienas čia? Bet nieko, reikės po biški pratinti. Tavo. Kas daras? Žiūrėk. Va, tavo pirmas maistas, ne? Neaktualu? Kaip čia dabar tau neaktualu? Valgyt nenori, gavai kramtuką. Ko aš čia per garsai?
Nusprendžiam, kad nešamės šuniuką su savimi mėgoti, vieno nepaliksim, kažkaip labai baisu tapo į vieną palikti, tai mėgos su mum mėgamajam, bet ant žemės. Mes tipo bandom eiti mėgoti. Ir va palučių pridėjom, pirmą naktį šalia lovai, išjungiam viską, dar tik telikas, bet be šansų, ne? A, galai. Negaliu patikėti, žiūrėk, guli šitoj vėčikiai. Labas rytas, dabar pasakosim, kaip praėjo naktis. Nu, žinokit, kaip gerai. Mieguojo, ramiai, nei vieno sipti. Kada mes žiūrėjom televizorius, taksai, mes žiūrėjom, o jisai, hup! Aha, ir teliką žiūrėjom. Per vieną milisekundę va čia atsidūrė. Nu, irgi teliką žiūrėjo, jam patiko. Bet mėgojo, jisai užmygo iš pat pradžių čia, po to ant palučių mėgojo, nors jos patiestos buvo susiuoti. O po to ant mano šlepečių. Ar karšta, ar kas jam buvo, nežinau. Labas rytas. Tik žinot, ką jis nesisiuojo nuo vakar, antros dienos, mes nežinom. Mes gal visi tadai. Mes gal nesisiuojantį, nekakuojantį šuniuką, ar kas čia? Gal, nes... Jau ten buvo pasisiojęs ten. Nu jo, tai kai jis ten pasisiojo, tai jo. Žiūrėkit, koks jam stresas, žiūrėkit, kaip laimės. Viską suvalgiai. Nu ačiū Dievui. Valgyt pradėjai. O gerti nenorėtum? Žiūrėkit, aš lakstau, kas manęs laukia. Labas, mažytė. Labas. Ir neverkit. Ach, tu šaunuolė. Žiūrėkit, kas darosi. Atėjo katinas svetimas. Aš jį nepažįstu. Aš nežinau, iš kur jis čia. Katinas čia. Čia katinas atėjo, nieko sau. Kas čia buvo? Ir katinas šokė. Ir mūsų mažylis šokė, ne? Va, kaip tu gini namus. Nu, parėjo Rokas iš mokyklos, pažiūrėkit, kokia dabar reakcija. Yra žuolį tu mūsų, reikia. O, masažą daro. O, tavo Rokas. Labas rytas. Šiandien antra naktis, ane? Ir mes jau turim vardą, jo vardas Rykis. Ir žiūrėkit, mūsų namai visi susidaro iš va tokių va dabar palučių. Visur, va, pas mus visos grindys su žaislais. Dar ir vonio, ši čia ir tolete irgi vienos palutės prisisiautas. Čia yra pilna dabar tik tai šuniukui skirta daiktų. Ir šiandien ką, jūsai mėgojo gerai naktį, vieną kartą mane žadino, sakė, kelkis, aš noriu su tavim, sakau, jokių lovų, mėgi šalia ir viskas, taip. Ir šiandien jau ir mėgamajam prikakojo, prisisiojo, ir apačioj kokius 5 kartus, jeigu šuniukas per dieną kakojo kokius 5-6 kartus, susisiojo kokį 10-12 kartus. Ane, grūzį tu, grūzį. Pagaliau mes turim vardą ir dabar šuniuko vardas bus Rykis, taip mes jam davėm Rykis, Tauro Ceronas Rykis. Kas čia dabar? Va, jokingas tu, va toks visi. Kas čia buvo? Ką? Būsi žvaigždė. Gerai?
Tauro Ceronas Rikis. Rikis Tauro Ceronas, va.